Sveikos gražuolės! Šiandien norėčiau jums papasakoti apie šį daikčiuką, kurį naudoju jau savaitę laiko. Prieš savaitę paskelbiau savo Instagram'e bei Facebook'e, kad pradedu naudoti, visus puolėte man rašyti asmeninės žinutės, kokie yra potyriai ir man patinka, ar jums verta įsigyti. Tai, na, tuo metu negalėjau jums dar nieko pasakyti, juk nebandžius negaliu kažko girti. Pabandžiau, savaitę laiko naudoju kiekvieną dieną tam, kad galėčiau jums pasakyti, kaip jaučiuosi. Na, žinokite, pirmos dienos buvo tiesiog tokios keistas, nes jaučiau lygtais mano veido oda įsitempę, jį net blizgėjo. Na, tiesiog buvo toks jausmas, kad jau taip švariai išsivalau, kad, na, tiesiog švariau negali būti ir mano veido oda reikalavo tiesiog kremo. Na, ir po 3-4 dienų pamačiau, kad dingo tokios sausos odelės aplink nasytę. Žinote, kai ateina žiema, pas mane atsiranda tokių odelių ant veido. Ar tai sausas oras namuose, ar tai vanduo, ar tai šalta temperatūra lauke, na tiesiog atsiranda tų odelių ir tos odelės išnyko būtent naudojant šį aparačiuką. O po savaitės matau, kad veido oda yra lygesnė, spalva susilygino, buvo daugiau kažkokio raudonio ties žandukais, dabar jis dingo ir svarbiausiai dingo tie juodi tokie taškiukai. Bent jau aplink nosinas stebuklas jų liko tikrai labai mažai ir ten su mikroskopu reikėtų žiūrėti. Taigi, sumoje. Pirmas dalykas. Labai giliai išvalo mūsų poros ir tiesiog veido odą, paruošė kremo priėmimui. Antras dalykas, puikiai pašalina mirusias odos ląsteles. Ir trečias dalykas, sulygina odos spalvą ir tiesiog pašalina visus nešvarumus ir oda atrodo skaistesnė, gražesnė ir tiesiog tolygesnė, tokia vienodesnės spalvos. Kaip žinia, šiuo metu pardavime yra įvairiausių tokių panašių daikčiukų. Kodėl nusprendžiu išbandyti būtent šį? Na, tikriausiai dėl kainos. Jis palyginus nėra brangus. Jeigu, tarkim, Kristianoje ar tai Douglas'e panašus daikčiukas, kai kainuoja apie 150 eurų, tai šis daikčiukas kainuoja 49 eurus. Na ir nusprendžiau neišlaidauti taip iš karto, o įsigyti kažką tokio pigesnio. Šis daikčiukas yra išgirtas, tai yra korejiečių gamyba ir čia šereliai yra ypatingai ploni, galbūt jums pademonstruosiu iš arčiau. Štai matote, jie yra be galo tokie švelnus. Tai nėra natūralių šerių šepetys, nes kodėl nereikia mums natūralių šerelių, jie yra storesni negu šitie ir sintetinė netaip sugeria priemonę į save natūralus plaukas, jis turi tas kutikulės vadinamasis ir į jį tiesiog įsiskverbia įvairios priemonės, na ir galop greičiau pradeda veistis įvairios bakterijos ir daugiau susinaudoja tos priemonės. Sakoma, kad šitie šereliai, jie, kadangi plonesni, tai labiau giliau patenka į mūsų poras ir geriau jas išvalo. Na, tikriausiai taip ir plius, čia matau, galiukai yra tokie paploninti. Tarkim, teko čiupinėti Philipsą, kuris parduodamas Douglas parduotuvėje ir mačiau, kad ten šereliai jie yra tokie, na, nukirsti, nukirpti ir jų tie galiukai nėra tokie ploni. Manau, kad šie šereliai yra valymo prasme tikrai geresni. Bet palyginus, žinoma, yra tam tikrų skirtumų. Tarkim, šis daikčiukas, pajungus štai šiuo mygtuku, jis tiesiog vibruoja. Pavyzdžiui, Philipso šita galvutė, ji dar prie vibracijos, jis sukasi. Čia, pavyzdžiui, vibruoja visas reikalas ir aš štai tokiais judesiais, sukamaisiais valau savo veiduką. Ten jau tų sukamųjų judesių daryti nereikia. Abejuose, tarkim, nusijama antgalis. Tik tiek, kad, pavyzdžiui, tame Philips'e yra keletas tų antgalių. Ten jautriai odai, kitokioms, na, skyrėsi šerelių ilgis, mačiau, netgi skyrėsi jų švelnumas, tad ten pasirinkimo yra daugiau, galbūt ten ir yra keletas greičių vibracijos tos, na, tų sukamųjų judesių, sakykim.
O čia yra greitis tik vienas, bet atrodo vis tiek labai elegantiškai, visiškai atlieka savo funkciją. Štai taip galima pasistatyti vonioje, mačiau pardavime yra ir kitokių spalvyčių, yra rožinė, žydra galima pasirinkti, žodžiu. Ir kodėl verta rinktis originalą ir pirkti tik iš oficialaus atstovo puslapio? Na, žinoma, pateiksiu jums po video tą puslapį pavadinimą, todėl kad visuomet rasite ant prekės serijinį numerį, štai čia jis yra, nežinau, ar jums fokusuoja. Ir pagal šį serijinį numerį būtent galima atskirti, ar tai originalas, nes pardavime yra daug neoriginalių. Kodėl nereikia imti neoriginalių? Nes, na, visų pirma, yra vibracija. Vibracija gali būti nepritaikyta veido valymui. Galite savo prisidaryti tiesiog nereikalingų problemų ir panašiai. Šereliai, ten jie nėra tokie išdirbti. Na, tiesiog paprasti kažkokie šeriai ir jie jums netliks tos valymo funkcijos. Po to pasakoja dar, kad jie taip iš šona, žinot, po laiko nueina ir tas šepetys toks atrodo sunaudotas ir be abejonės, jeigu šeriai nėra specialiai pritaikyti valymui, jie neatliks tos funkcijos, na ir galų gale pradeda lūptis kotelis, ko mums žinoma irgi nereikia, tai yra netgi nesaugu, reiškia daiktas nepritaikytas drėgmei ir žinote, vonioje tikrai nereikia naudoti jokių elektronikos priemonių, kurios nėra pritaikytos tam, nes na, nesaugu, niekas nenori nereikalingų problemų. Tad rinkimės geriau originalą, vis tiek sutaupysite palyginus nedaug, o galite pasidaryti savo kažkokios skriaudos ir panašiai. Na, tiesiog aš su savo veidu neeksperimentuoju, visuomet renkuosi tik originalius daiktus, geras procedūras ir panašiai. Tai yra mūsų veidas, vizitinė kortelė, mes negalime daryti kažkokių žiaurių bandymų ant jo. Na, ką dar galėčiau pasakyti, puikiai atrodo, tai pavadinimas yra Poblink. Štai čia yra užrašas ir apačioje, štai šioje vietoje yra gamintojo pavadinimas Habalan, tai yra korėjiečių gamyba. Na, smoje, manau, kad tikrai verta pradėti nuo štai tokio daikto, jeigu jums, tarkim, labai patiktų toks daikčiukas, tai galite įsigyti ir brangesnių, nes pulti pirkti už 150 € ir po to nenaudoti, žinoma, yra gaila. Aš esu 100% patenkinta jo atliekamomis funkcijomis, tikrai kol kas neieškosiu kažkokio kito varianto, bet aišku įdomu buvo pačiupinėti tos kitus variantus, pamatyti skirtumus ir panašiai. Na tiesa, čia rašoma, kad galima valyti makiažą, tiesiog reikia kažkokios putojančios priemonės ant štai šio sušlapinto šepetėlio ir tiesiog pajungti vibraciją ir valyti veiduką, nenaudoti ilgiau nei 5 minutės šio aparato ir tiesiog makiažas puikiai nusivalo. Tiesa, aš iš pradžių mėgstu akis nusivalyti, nes pas mane ten būna daug makiažo kaip taisyklė ir nenoriu, kad šitas mano šepetėlis greitai laiku tiesiog pasidarytų pilkas, negražus ir panašiai ir tiesiog išsiplaunu akytės ir tik po to visą veiduką štai šiuo aparačiuku prasieinu, išsivalau gražiai ir taip toliau. Na, tiesiog reikia, kaip ir minėjau, putojančius priemonės tam, kad per veiduką gerai slystų ir taip toliau. Na, o pavyzdžiui, Philipso gamintojas teigia, kad reikia iš pradžių kruopščiai nusivalyti makiažą ir tik po to masažuoti veidą su tuo šepetėliu, su tuo visu daiktu. Nes nereikia atsiti poras įtrinti dar tos tokios pudros, kuri yra jau susimaišiusi su tą mūsų priemonė. Tad irgi manau, kad tai yra logiška ir bandysiu galbūt ir su šituo daiktu, kad tiesiog iš pradžių išsivalyti, išsiplauti veiduką, bet kadangi čia skirta makiažo nuplovimui, nuvalymui, tai kol kas naudojau taip, bet po to pasidomėjus giliau, man tai pasirodė, kad galbūt vertėtų iš pradžių nusivalyti makiažą, o tik po to jau masažuoti ir giliau išsivalyti. Tad, kuo puikiausiai įspūdžiai, galbūt baigiu išnekėti, nes yra nuobodu, galima kalbėti labai daug, funkcijų turi įvairiausių, žinote, gamintojai puikiai viską prašo, na, aš tiesiog būtiškai jums paprastai papasakoju, kokie mano įspūdžiai, kaip veikia man ir kaip aš jaučiuosi. Tikrai jaučiuosi puikiai, nes oda jaučiu, kad yra švari, neatsigulu miegoti su jausmu, kad galbūt mano vačiukas ir tonikas ir kitas priemonės ne iki galo išvalė.
jaučiu, kad veido masažas yra daromas, tai yra pliusiukas man, kad rūpinuosi savo veido odą, skatinu kraujo apytaką ir tikrai nepasensiu anksčiau laiko. Taigi, tai buvo tiek apie šią priemonę ir dabar nuostabiausia dalis, ką turiu štai čia, turiu dar vieną šį daikčiuką. Jau matote kitos spalvos, jis yra visiškai naujas ir skelbiu konkursą. Jis keliaus pas kažkurę iš jūsų, kuri išpildys konkurso sąlygas. Kokios yra konkurso sąlygos? Norėčiau paskelbti konkursą savo Facebook paskyroje. Jau vieną kartą buvo toks dalykas, kai skelbiu Top Beauty LT konkursą, tad šį kartą skelbiu konkursą šiam daiktui laimėti. Patikėkite, tai yra tikrai puikus prizas jums, na, tiesiog nerealus, sakyčiau. Na, labai džiaugiuosi, kad galiu jums padovanoti, kad ir jūs galėsite išbandyti šį daiktą kažkurį iš jūsų. Taigi, tame yra konkurso visas reikalas. Nueisios į mano Facebook paskyrą, kurią pateiksiu žinoma video aprašymį, jūs turėsite konkurso paskelbimo vietoje pateikti, tai yra įdėti, prisegti ir panašiai savo nuotrauką. Kokia tai turi būti nuotrauka? Tai turi būti žymusis selfis. Kodėl būtent selfis? Na, manau, kad šiais laikais labai daug merginų darosi tos selfis. Tai nėra tik nuotrauka. Tu turi papozuoti, pasižiūrėti, kad gražiai atrodytų ir panašiai. Na, tiesiog manau, kad panelės, kurios netgi darosi tos selfis, jos labiau pasitiki savimi ir labiau myli save galbūt. Kartais gal net per daug myli, kai atsiranda tos ančiuko lupytis ir panašiai, bet, kaip sakoma, dėl grožio nesiginčiamo. Ir norėčiau, kad visos iš jūsų pradėtų mylėti save, pradėtų save fotografuoti, galų gale po laiko, vis tiek įdomu pasižiūrėti save. Na, ne visos turime galimybių, kad kiekvieną dieną mūsų išfotografuotų draugas, vyras ar tiesiog mama, tad galime tiesiog pasidaryti selfie. Kad nebūtų konkurencijos dėl lūpų, tiesiog siūlau nepūsti jokių lūpyčių, o parodyti savo nuostabią šypseną. Taigi, selfis, asmenukė šypsena, turi būti toje nuotraukoje, kurią pasidarysite sau, tai turi būti būtinai asmenukė. Tai negali būti kažkieno fotografuota jūsų šypsena ir panašiai. Na, tiesiog selfis asmenukė šypsena. Mūsų šypsena labiausiai puošia mūsų veidą ir mus. Nėra gražesnės damos už besišypsančią. Beje, konkursas galioja iki kovo 11 dienos, tad turite šiek tiek laiko, bet nepavėluokite kovo 11 dieną savo Facebook paskyroje bei po YouTube video būtent šiuo paskelbsiu nugalėtoją. Vis tiek kovo 8 dieną galbūt gausite kažkokių dovanų, gėlių, sveikinimų ir taip toliau, tad šis daikčiukas perkeliaus pas jūs šiek tiek vėliau ir nemažiau jūs džiugins savo tiesiog veikimu ir rezultatais. Taigi, paskubėkite pasidovanoti savo kovo 8 progą šį puikų aparačiuką, dalyvaukite mano konkurse, na, tos, kurios tiesiog nelaimės, gali paprašyti savo vyrukų, gauti būtent tokią dovaną. Ir dėkoju jums uždėmesi, tikiuosi, kad šis video buvo jums bent kiek įdomus ir naudingas ir kviečiu dalyvauti konkurse.